Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Nu ir susivėlės kažkoks senas baisus dėdas. Tai aišku, jau man reikėtų gal kažką čia patemti ir taip toliau. Lietuviams tai jau įdylė, vaikai jau anūkai. Nu, nenoriu aš tų vaikų anūkų. Tai tu išgyveni vien pusę meilę? Jeigu aš jau neapsiženiu, tai reiškia būtinai turi būti mylimas vyras ar ten kažkas. Kodėl? What the f***? Buvai sukritikavęs pirmosios ponios įvaizdį kažkur. Kas jie taip aprengia? Aš galiu pakeisti ir padaryti daug geriau. Paskambinsime daliai į Belhauptaitę. Belhauptaitė yra didžiausias iššūkis aprengti. Sakyk, aš noriu aprengti tave šuniuku. Aš dabar ką, Putino draugas? Nu gerai, okei, jūs sakykit, vatnikas, ar nuo to mano akių spalva keičiasi? Ne, prišykit ant žolės krūvelės, tada aš nekėsim su jumis. Ore vurat. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Ponios ir po... Oi, net pasidembė, maestro! Labai gerai. Labas, Ronai! Toksai sugriuvęs, o dabar suprantys. Teisingai. Kaip yra dabar su šiais marškinėliais? Ačiū to pirmiausia už dovaną. O dieve, nu kokia čia dovana? Čia tiesiog šiaip. Man labai patinka, kad R didžioji, Rolandas, radistai. Taip, taip. Orevų rar. Kas yra Orevų rar? Naujas tavo brandas? Ne, ir prancūziškas žodis atsisveikinimo viso gero. Visai netai prašas. Ir man labai juokinga, kad Instagram'e man visi rašo ir mane mokina, kaip reikia padaryti. Kaip tiksliai rašyti. Taip, bet čia ir yra tas pats įdomumas, kad neteisingai pasakyta yra daug įdomiau negu taip kaip teisinga. Ukrainiečių parduotuvės yra Louis Bidon. Taip, taip, taip. Iš tos serijos. Nu, žinot, rusai, pavyzdžiui, Paryžiuje yra gatvė, viena tokia iš madingų gatvė yra Rue Saint-Honoré. Tai rusai sako, gatvė, šventosios gonorėjos gatvė. Nu, aš galiu rusiškai pasakyti, bet... Svito gonorėjai. Gonorėjai. Ulica Svito gonorėjai. Nes Saint-Honoré. Nu, tai jie ir sako, tai čia iš tos serijos buvo. Tai čia yra masinė prekyba, kaip suprantu, šluoja. Masinė prekyba visiems modininkam, aš iš visai, kad visi slapta tokia, žinot, kaip yra madingi, nemadingi. Vieni eina į vieną klubą, kiti neina. Tai čia toks kaip ženklas tiem, kurie atskirti veikia. Kad žinotum, iš kurios tų kompanijų. Klausyk, labai geras klausimas. Juokas humoras tik tai. Visi žiauriai giria tavo video, kuriame kviečiam žmonės uždavinėti tau klausimus. Kur tu vonios, daug putų. Sutputytėm. Ir iš karto klausimas yra. Vaida Sesteris klausė. Išlipęs iš vonios, nusivalai šliurliu ar lauki, kol nudžius? Aš susidedu chalatą, žinok, kad labai tingiu šluostyti, susidedu didžiulį chalatą ir viskas, ir baigėsi viskas. O kaip kilo idėja lysti į vonę ir nusifilmuoti? Nu, todėl, kad skaičiau žinutės vonio ir tu sakai, padaryk man kažkokį reikalą, tai aš labai atsiprašau, kad nesinčiau kokybiškai, nes aš galiu... Kuo nekokybiškiau, tuo tikriau. Žinok, kad nekokybiškiau dar ir geriau, nes aš bijau, kad per putas, kad nepasimatytų niekas. Taip, tarp kitko. O iš vieno tieko padarė, ar daugiau reikėjo? Iš vieno. Nebuvo keli variantai. Aš buvau viena taip, kad daugiau pasakiau, mažiau pasakiau kažkaip taip. Bet iš karto, žinai. Ir tas video, žinok, sulaukia labai daug reakcijų, daug klausimų. Žiauri geras. Klausimų yra ir patogių, ir nepatogių. Ar pasiruošęs atsakyti visus? Aš pasiruošęs visus klausimus atsakyti. Išsirenk dar pasiruošęs. Šiaip netgi labai smagu, kad jeigu taip giliai žiūrėti į video, žinai, kur drabužių dizaineris, pats Juozas Statkevičius, kaip žinai, tas batsiuvys. Galima pagalvoti, kad nesimaudo. Nu ne, kad nuogas, žinai, tai kur tipo... Ir norėtųs, kaip į Belhauptaitę su atkutiūriniais drabužiais, bet ne, jisai... Bet tu nuogas būnigi ir Palangoj tenais pasifotkini. Nidoj. Nidoj, ne, Palangoj. Nidoj, Palangoj, kur tik tai nori. Faina nuogam būt. O ko slėpti? Ne, ką reiškia nuogam? Tu supranti, nu pležė visi su nuogi. Yra tam tikrųjų pležų, kur buvo ultra nuogas. Gali būti ir nuogas, gali būti ne nuogas, aš taip... Žinau, man tai kažkaip labiausiai patinka, kada nėra žmonių, atėjai, o jeigu važiuoji užsienį, varai nudistų pležus, pavyzdžiui?
jeigu jie būna taip, o kodėl ne? Aišku, kad taip. Ir pažiūrėt, ir pabūt, aš ir pajaust, viską. Pažiūrėt, tai ten nereikia pažiūrėt, nes mažai žmonių nereikia ten žiūrėt. Pagyvenę žmonės kažkokie, tai žinai. Jaunimo nežinau, nėra kažkokio. Būna. Gytis Sarapinas. Taip. Pasaulinėje mados industrijoje turbūt svarbiausias žodis yra vyriausiosios amerikietiškojo Vogue redaktorės Anos Wintour. Teisinga pavardė? Esu skaitęs, kad ji dėvėjo jūsų kurtą suknelę. Sakykite, ar jūs kaip dizainerio, jūsų kaip dizainerio karjera kažkaip nuo to pakito, kai Anos nuolankumo gestą išvydote? Aš galiu tik tai vieną labai tokią įdomią istoriją papasakot. Paryžiui išėjus iš Hermes Show labai stipriai lyjo lietus. O kaip jūs žinot, Ana visą laiką niekada nesinešiojo nei rankinuko, nei lietsargio, nieko. Tik telefonas. Taip. Ir aš išeinu, vat, Rue de Bonaparte, labai gerai atsimenu, buvo demonstravimas ir jinai išeina su baltu kostiumu ir lyja kaip iš kibiro. Jinai sušukuosina su visko ir visi ten sulėjas ir geis visi. O kaip jūs žinot, Paryžiui, kada lietus, tai taksi pagauti ar ten vairuotojas, neįmanoma nes kamštis. O gatvė viena pusė eismo, toliau reikia didžiulis kvartalus, kad kažkur pataikyti. Ir aš galvoju, labai gera proga ir aš turiu lietsargį. Ir aš įskleidžiau lietsargį ir atsistojau šalia ir laikau tą lietsargį. Kas žiūri, aš sakau, aš labai dėkingas už interviu jūsų žurnale, aš ten ta, ir kortelė į rankas. Mam. Ir atvažiavo kaip tik jos vairuotas, labai ačiū, nesušlapo. Mano toks susidūrimas. Po to mano vadybininkė Živilė nuvažiavo į Ispaniją ir skaito, tiesiog viešbutį portie, skaito Newsweeką, niujorkietišką čia po kokių kelių metų. Ir didžiulis interviu apie, apie alkanus madai, postsovietinių šalių dizainerius, kurie ten bando visaip ten lysti į madų pasaulį ir visą kitą. Ir parašyta, kad netgi uber influential Anos Wintour nuomonė, maždaug ateitis priklauso va šitiem alkaniem tarybinių šalių, tarybinių šalių dizaineriam. Ir ten parašyta mano pavardė. Ir paskui tokios lenkės ir dar ten kelios pavardės. Tai yes. Aš sakiau, netikiu, kol nematau to žurnalo, bet kai aš jį pamačiau, tai patikėjau, nu va. Štai. Tai va toks tai dalykas. Jinai buvo tris kartus atėjusi mano šaurumą Niujorke ir nesuknelė jinai vilkėjo, o tokį kailį, kadangi jinai labai mėgsta kailius ir jinai prieš visus tos kailininkus, kurie ten mėto dažais ir gyvulėlius ten gailį ir taip toliau, nors tie gyvulėliai kailiams auginami, aš pats Kinijoje buvau, mačiau, kaip juos augina, tai mes taip nevalgom. Tai kad 12 valandą jam duoda obaliuko, 1 valandą jam duoda morko, 3 jam duoda ten kažkokio vandens. Jie visi šilumoj, pavyzdžiui, naktį jam pašaldo orą, kad jam kailis tas geriau auktų ir taip toliau. Jie ten taip išauginti ir labai gražiai juos ten su elektra, net nieko nepajaučia ir taip toliau. Tai industrija ir visą laiką tikras kailis yra tikras kailis, kokia gera plasmasė be būtų, ar ten naujos technologijos ir visokia ten laideliai išvedžioti po paltą, bet kailiniai yra kailiniai, šikas yra šikas. Ir Ana Wintour, aš manau, jos mes nepakeisim ir nai, aš dariau tokius iš tokio, nežinau, iš tokio kailiuko, vadinasi reksas, toksai šinšilas su triušiu ir labai minkštas ir malonus ir padariau tokius nežinau, šalikėlius, tokius susirišimus buvo. Tai va šitą šalikėlį jinai tikrai turėjo, o daugiau ir kvepalus. Ir kvepalus, o daugiau tai aš kažkaip nedainiai. Kiekvienais metais, aišku, siunčiam pakvietimą, kiekvienais metais gaunam, kad atsiprašom, negalima teikti. O koks jausmas Niujorke išvyst Ana Wintour savo šaurume? Nu, aš ją labai dažnai mačiau, aš va ką tik dabar, kai buvau šitą, aš buvau vyrų savaitę ir buvau kutiūrė, tai jinai visur būna. Tai nu, jau vienoje vietoje per Louis Vuittoną, tai buvo labai juokinga, jinai sėdėjo va, taip, arčiau negu jūs. Ir ten buvo, iš pradžių, toksai, žinai, viskas lauke ir visi sėdi lauke ir geria kavą, tipo kavinė, prancūzijos kavinė ir gatve praeina žmonės. Ten buvo Place Dauphine, toksai uždarytas saloj, toks kiemas didžiulis ir ten visi pronosi praeidavo. Tai visi žiūrovai sėdėjo kaip kavinės dalyviai. Tai jinai sėdėjo ir geria kavą. Labai paprasta. Ar tu bendravoji su ją, sakai, labas, atsimenės kėdė? Nu, visi savo eina pro šalį, vis ten linguoja, nu kažkaip tu nelendi ten, tas sakys, nu taip. Ten tiek tų žmonių, o Jezu, ten ir Misi Arno, ir Vadenova, ir visi su Vadenova, tai tu sakai, dobrai dieninai, o, privėt, maždaug, o šiaip tai
tas pasaulis pasidaro labai mažas, todėl kad ten sueina visi. Ir ten visi pasauliniai reperiai buvo, ir Haidit šita, manikenčiasos visos garsiausios, ten draugės tų reperių. Nu, žodžiu, judesys, todėl, kaip jūs žinot, taigi dizaineris Off-White patapo Louis Vuitton'o. Todėl, kad jie labai greit skaičiuoja, kas gerai pardavė šį sezoną, tai pat pakviečia tenai. Labai greitai išmeldžia sultis ir paleidžia vėjais, taip kad... Mada iš tikrųjų labai gražu, bet ir labai negailestinga. Bet tu tame sukiesi, ne? Kaip nu, labai įdomu, nu kaipgi, nu kaipgi. Tavo čia gyvenimas. Man labai įdomu. Greta Blazė klausia, jūsų kurti tautiniai kostiumai vaikams netitinka nei reginiškumo, nei bendrų standartų. Kodėl? Ir na, šitą klausimą mergaitė, žinokit, čia matosi irgi iš kažkokios tai tralelė. Mano visi tie padaryti kostiumai yra puikiai tiksliai padaryti. Su mano draugai kursiokai dirba lietuvių tautinio kostiumo institute. Man parinko visus puikiausius raštus. Aš turėjau padaryti tuos kostiumus už 20 eurų vienas kostiumas. Plius, supranti, jeigu tie žmonės turi daugiau pinigų kostiumui, tai gali jie skirti, kodėl jie tik tai klausimus užduoda. Jūs pabandykit už 20 eurų padaryti ir juostas, ir tautinius visus galonus, ir šitą medžiagą, ir lemenės, ir viską. Postanė, ne, kad vieną juostelį kiek kainuoja pagaminti. Tai vat tegul tos mergaitės, žinot, kur eina. Aš galiu tiesiai šviesiai pasakyti. Sakyk. Bet tik tai nenoriu čia laido, žinai. Va tokių geradėjų, kurie nieko neišmano, va sėdi vonioj tarp putų ir kalba. Viso gero, o dar viena tokia yra. Dar viena tokia yra. Superinga rašo. Kodėl Dalia Ibelhauptaitė visada taip tragiškai rengiate? Kartą jie atrodė kaip škotiškas leopardas. Ir pridėjo dar nuotrauką. Lauk, aš tą parodysiu. Čia buvo kažkuris įsaugęs. Čia Dalia apsirengė, ne aš apsirengiau, Dalios batai ir sijonas ir taip toliau, ir viskas labai puiku, man atrodo puiku. Žiūrėkit, kai ta mergaitė dais iki Dalios Ibelhauptaitės, jinai galės rengti, kai pamatys, kad nėra nei kaklo, nei pečių, rankas uždengti, pilviuką uždengti, viską padaryti, ir atsiprašau, Dalia. Mano puikiausia manekenė, jinai vienintelė iš Lietuvos praėjo raudonų kilimų Hollywood'e. Ir Tom Fordas davė man didžiausius komplimentus. Tai šita mergaitė tegul puodu eina. Vat šitie visi dizaineriai, kurie ne va tai žino, kurie neapšiko nei vieno ten dalykėlio, dar prišykit ant žolės krūvelės, tada aš nekėsim su jumis. Aš Ibelhauptaitė, tai yra didžiausias iššūkis aprengti. Didžiausias. Ir jūs pabandėt... Aš jum leidžiu su malonumu, duosiu adresą telefoną, sekantį kartą galėsiu jūs aprengti. Ar tu esi darysis plastinių operacijų kokią nors? Nu, kodėl visiems taip įdomu tos plastinės operacijos? Dabar tas plastinės operacijos, man atrodo, nėra nei vienos mergaitės, vat, pavyzdžiui, šito baro, jeigu čia susirinktų publiką, nei vienos mergaitės, kuri kažko nepasitaisė. Ar papukai dėti, ar žmona vakar irgi, žinai, sako, žmona... Ar ausis priklijuotas, ar ką nors. Kodėl visiems atrodo, kad aš prisipūtęs ten lūpas ir kažką pasidaręs? Aš tikrai einu labai daug daryti visokių procedūrų, einu į lazerį, ten mane papikuoja, einu drėkinti veidą, einu viso... Bet man nereikia, nieko daryti. Jūs, nieko nedarės iš tų? Pažiūrėk, aš esu išbandęs viską, bet aš man... Ir ką man tas duoda? Nu, o ateity norėtum kažkaip tai ten, pavyzdžiui, taisyti? Jeigu man reikės, tai aš, jau man reikėtų gal kažką čia patemti ir taip toliau, bet nu, aš ne... Bet tu vat žiūrėsi, kai vedrodį jautiesi, kad sensti, kad su raukšlės atsiranda tau slegia, tai nu, parina... Ar tipo, a? Atrodo, čia neišvengiama vis tiek. Taip, bet kaip tu sustaigiai su tuo? Nu, kaip yra, taip yra. Žinai, žiūrėkit, jeigu, kol tu jaunas, ten tarkim gražus, nu kažkas ten į tave ten pasižiūri taip toliau, bet tas tuščio grožio vaikimasis, ar ten kažkokio sportavimo tuščio, ar kažko, jisai nieko neduoda. Tu žiūri, kas už ką tu gali dar padaryti. Aišku, kažkokiu momentu tas grožis padeda, nu... Gerai, ten gražesnis berniukas, tau geriau pasisekė, o simpatiškas, ten tralelia. Nu, taigi, man atrodo, tai labai elementaru ir paprasta. O paskui tu žiūri, ką dar, kas yra už nugaros, ką tu padarei, ką tu moki ir taip toliau. Kad, žinai, ne vien tik tai tas durnelis toksai, žinai. Taip. Tai aišku, tas svarbu. Ir supranti, aš manau, kad yra labai svarbu estetika, nes žmonės į tave visą laiką žiūri ir jie nori matyti, kad, o gerai atrodo, o jisai sportuoja. Ir, pavyzdžiui, jūs galvojate, aš labai noriu sportuoti?
Nu, matėm, kad sportuodavai. Ne, klausimas, ar noriu. Aš manau, kad nieks nenori sportuoti. Tu supranti, aš nenoriu nei sportuoti, aš nenoriu, bet aš priverstas, aš tiesiog įkaitas savo įvaizdžio ir kažkokio tai. Todėl, kad vienas dalykas dar labai paprastas, kai tu darai drabužis, tarkim, jauniem žmonėm. Tai pavyzdžiui, aš turėčiau kiekvieną kartą kviesti kažkokį modelį ten ir matuoti ir mokėti ir taip toliau. Kad aš pats tokios pat išmeros kaip 17 metų, tai man nieko nereikia, aš užsidėjai, pasimatavai ir viskas. Vienas dalykas taupumas, antras dalykas, kad, nu, žodžiu, aš tiesiog esu įkaitas to visų, kad žmonės nori matyti tą, ką jie nori matyti. Aš negaliu būti kažkoks sukrytas ten. Ir šiaip reikia visą laiką tonuose būti. Lukas Karpis klausė, ar esi mylėjęs? O gal ir myli? Myliu, bet nepasakysiu nieko. Neduosiu paslapties. Upė šešėlį. Tai iš Federikos garsio lorko. Kaip tu jauties, kai myli? Koks yra skirtumas va, tarp nemylinčio žmogaus ir mylinčio? Koks yra skirtumas? Va, iš ten sparnų. Kaip tu jauties, pavyzdžiui, dabar myli? Lauki žinučių. Pasakymas, kad tu gyveni su rožiniais sakiniais, yra 100% atitinka. Todėl, kad tu nematai pusę dalykų. Tu būni... Minusų žmogaus, tavose. Taip, tu nematai jokių minusų, tu darai viską, ką žmogus nori, arba ką jūs norit kartu, ar taip toliau. Ir staiga vieną gražią dieną prabundi ir galvoji, kad, nu... Visai... Rūkas esi. Taip, visai. Ačiū, ate. Ne, gerai, kai kartu žmonės taip išprotėja, bet kai būna tik tai vienas išprotės, tai paskui... Tai tu išgyveni vien pusę meilę? Visko gyvenime buvo. Skaudžiai, jeigu būna taip? Ar tai paleidė ir viskas? O čia jau žinokit asmeniai dalykai, kaip tu moki tverkytis. Aš ne, jūs mane matėt kur nors verkinti. Aš geriau tada spektaklį kokių siemi darbe ir darbu, taip kaip sakant, užsilaižai. Bet ar sunku su tavim gyventi? Kokios tavo taisyklės tokios, kur? Sunku su manim gyventis, paklauskit mano kolektyvo. Ne, nu, bet žinai, būtiškai turiu menį, ar tu esi priekabus, žmonės mėgsta, kaip tvarka, būna švara tvarka, ten pristumtos kėdės, o kažkas mėgsta, kad visą laiką būtų suvelta lova ir negink dieve kažkas ją paklos. Nu, nežinau, man aišku, pirmiausia, tai turi būti švaru, o kad ten suversta, tai man nesvarbu, man chaosas labai patinka. Man, nežinau, man gyvenimo džiaugsmas chaosas toksai, nes pas mano darbė jo yra labai daug. Nes vieną dieną tu dirbi iki 6 vakaro, jau 9 valandą skrendi į Milaną į parodą ir rytoj kitą dieną grįžti. Tai kas ten rūpinasi apie kėdžių pristumimą ir ten kažką, tai žinai, čia 100 batų numesta, čia modernas vienas čia, lagaminas kitas čia, šitas čia. Ačiū Dievui, elektra neišjungta, sumokėjau, ačiū Dievui. Ne, nebūna taip, kad tu kartais pamiršti ir taip toliau ten sumokėt, bet labai greit primena. Raudonas laiškas. Ne, laiškas ne, tai pat žurnalistai. Sugyžęs pieno šalitūvės, žinai, nes atsijungi. Oi, nu, todėl, kad aš, suprantė, o kokia ten skola? 3,94. O pats mėgsti gamintis, pavyzdžiui, ryte atsikeli, ar tu visiškai? Ne, ryte nevalgo praktiškai visada geriu tik tai arba šiltą vandenį, arba ten su citrina, arba šaukštelis medaus ir taip toliau. Aš nenoriu šito valgyti, nežinau. Negaliu. Bet pats prie... Aš įsivaizduoju tave prie podo ar neįsivaizduoju dabar klausimas? Kuo į moku daryti? Moku, aišku, taigi keliu Instagramą visą laiką. O, kažką praleidau. Nu, ką praleidai, visą laiką rodau ten su kinija, su višta, arba ten tas ir tas. Nes jinai pasidariau kraujo testą, kad kas man tinka, kas netinka. Pasirodo, man tik riešutai netinka, visą kitą galiu valgyti. Simona Sumer klausė, kokių priklausomybių turite? Priklausomybių turiu darbui. Vieną priklausomybę turiu, kuri mane tiesiog veda iš proto. Aš negaliu netilsėti, žinokit. Tu esi tas žmogus, kur lėktuve, paaiškiai, skrenda, žino, kad turi 30 valandas, pradeda kažką tai kurti piešti, ar ne, tu... Ne, aš tengas pamėgoti. Nes tada, panašiai, visą naktį kažką ruošiesi, darai ir taip toliau. Nes mano tu jukas nemiegali. Dabar, ne, priklausomybė, aš turiu labai didelį. Aš rūkyt pradėjau 30 metų, nuo 30 metų ir aš rūkau dabar visur, bet kur ir bet kada. Net ir sportuodamas. Net ir filme. Tam, žinai. Filme! Paėmė tik tai dėl to, kad esu profesionalus. Taip, bet jūs neįsivaizduoji, žinai, aš galvoju, kaip bus gerai, galėsiu rūkyti, žinai. O tu reikėjai su dviem cigaretėm, žinai, tą vieną tokią, pasienis kitą. O plakau. Negalima, žinai, kai jis ten burbuliavo, kad maždaug... Apšvietimo su vėlas. Bet tos netikras cigaretės, jos smirda dvigubai baisiau negu tikras. O klausyk, tikrinai sveikatą, plaučius, pavyzdžiui, tas rūkimas, jisai vis tiek nieko gero, pagal medikus bent jau.
Nu, žinot ką, aš tai pasakysiu, aš jaučiuosi puikiausiai, žinai, jeigu ten niekas nors darytųsi, taip, nu, aš tikrinausi, aišku, tikrinuosi visą laiką ir visokius ten, žinai, ir prostatą visokią turi pasitikrinti, todėl, kad mano tėvas numirė nuo prostatos vėžio ir taip toliau yra visokie dalykai, todėl, kad jau ateina tas amžius, kada tu turi tikrintis ir rūpintis ir galvot, bet šiaip tai... Tu supranti, jeigu tu darai kažką su malonumu, tai negi tu galvoji, kad ten, nu ir toks likimas, jeigu taip, tai taip, Lagerfeldas nerūpė niekados, niekados, o numirė nuo plaučių vėžio. Mano mamos draugė niekados nevalgė kepto maisto, numirė nuo skrandžio vėžio, o mama kepo ir kepo man, kotletus ir vištytė ir taip toliau, taip kad čia niekad nežinai. O priklausomybė alkoholį, pavyzdžiui? Ne, negeriu iš vis. Iš viso negeriu. Aš turiu tokį... Kokį durną dalyką. Žiūrėkit, jeigu aš, pavyzdžiui, išgeriu vieną taurę, o jeigu dvi, tada tai čia jau mano mirtina dozė. O revoar, tada. Kita diena būna šakas, ar tą dieną? Ne, tiesiog negaliu, aš iškart girtas labai. Va taip veikia, supranti, mane alkoholis. Jeigu tai... aš išgeriu 50 degtinės, o jeigu 100, jau... Tu kaip azijėtis. Tai ką klube veikia tada? O aš negeriu, vandenį. Vandenukas. Bet galiu pasakyti, aš turiu tokį būdą, kad, pavyzdžiui, jeigu mano draugai geria ir girtėja, aš lygiai taip pat girtėju su jais. Nors išgeriu, sakau, nu ką tu čia gėrėjai vieną taurelę, bet aš lygiai toks pat kaip jie. Nu, vat matyt, tas, žinai, toksai... Kojas jau vėl kas paležė. Nes, supranti, man paskui, supranti, lengviau, žinai, išrauti tualetą iš šitą, lengviau numirti, negu aš labai norėčiau, ir aš labai pavydžiu. Pavyzdžiui, žiūriu, kaip mano draugė stilistka Korina gali išgerti, nes savo butelį šampano gali išgerti, kaip vandens, arba Rimantė, degtinės butelį pučia. Ir nei vienam, supranti, nei vienoje aky. Nieko. O aš jau, supranti, bet tas labai ir keista, kad jos, supranti, iš tikrųjų išgeria ir linksmos, o aš negeriu ir linksmos. Ir man visą laiką... Ką tada? Aš tik tai sakau, rūkimas, daugiau nieko. Andryzas klausia, stebint tavo insta apima svetimą gėdą, ką vartoji? Ką tik atsakėjai? Bet kokie juokingi žmonės, kodėl jie galvoja, kad reikia būtinai vartoti? Nu, aš dabar kažką taip pavartojau, kad čia pasis linksmas. Parūkės, man atrodo, kažką... tai. Nedamėgojas, tai tikrai. Nekaltoji klausia, kiek kainavo jūsų paskutinis madų šou? Oi, daug labai kainuoja. Tu, čia buvo tavo 30-mečio šou toksai, ne? Taip, daug kainuoja, aišku, sutaupėm man salės, todėl, kad ėjom į kitą, todėl, kad vienoje vietoje buvo užimta ir Kaune buvo užimta ir ten buvo užimta, nes man reikėjo būtent tą dieną ir ne kitą. Bet, pavyzdžiui, Siemens'e tai mums padarė dvigubai brangiau, čia visi tie politiniai, jau sakiau. Bet dalykai. Kiek iš viso, galutinė samata? Tu supranti, aš galiu pasakyti, ten, pavyzdžiui, kokia šviesa kainuoja, apie 30 tūkstančių. Bet tu neatsimeni bendros sumos, tai perlipo 200 tūkstančių ar daugiau? Perlipo. Iki 300 tūkstančių, tai yra tarpe. Tai taip. Labai sunku, labai brangu, labai... Kiek tu būni minus? Nes čia dažniausiai investicinis toksai darbas yra, ar ne? Nu, žinokit, žinot, ką... Jo, investicinis darbas. Vienas dalykas, kad... tai, sakyčiau, daugiau turbūt reklaminis niuansas į ateitį. Ir tada žmonės, kada pamato jiem įdomu ir jie po kiek laiko vis ateina ten žiūrėti, aišku. Bet visą šitą dalyką pamažu laiko išlaiko kvepalai. Tu dirbi visus metus, kad tu išleistum viską per vieną dieną. Na taip. Bet paskui viskas tas pamažu vėl kažkaip tai grįžta. O kiek tavo kvepalą uždirba per metus? Niekad neskaičiavau, bet uždirba. Daug, ne? Nu, negaliu pasakyti, kad labai daug, nes kažkaip tai, nu, jau jie tiek daug metų yra. Jie, iš tikrųjų galiu pasakyti, kad jie per 12 metų visada pirmam penketukė. Lietuvoje ar pasakyti? Lietuvoje. Lietuvoje. Todėl, kad ką aš norėjau pasakyti, kad... Pavyzdžiui, mano kursiokai, Viktorijan Rolfas, jie, žinai, padarė žymiai vėliau kvepalus, mes kažkartu su jais mokiausi Olandijoje. Ir koks yra dalykas, kai jie padarė kvepalus, į valstybę investavo į tos kvepalus. Ir paskui valstybė paskleidė per visą pasaulį ir visas pasaulis žino, kad du dizaineriai iš Olandijos turi kvepalus ir kvepalai yra visam pasauliniai rinkoje. Taip ateina reklama šaliai, taip? Olandijos kvapas. Aš šitą sakau, darykit, puikiausia ten... Ne, čia tas paprastas Lietuvos kvapas irgi išlamštas. Aš visau savo kaimo Ukmergės kvapelį. Nu, viens du, tiesa, jeigu pabūni ilgiau, tu gali pasivežti to kvapą. Bet ne apie tai, čia tik humoras. Bet ką aš noriu pasakyti, kad supranti, pavyzdžiui, aš pramušiau labai daug kelių, kuriuos galima būtų panaudoti šalies reklamai ir taip toliau. Bet žmonės nesupranta, sako, tu jau buvai festivalį, tu jau... Matai, gal jie savo nemato naudos iš to, klasika. Žurnalistė Laura klausia, kodėl taip stipriai slepi savo asmeninį gyvenimą?
Aš slepiu, aš nieko neslepiu, nes mano asmeninis gyvenimas labai neįdomus. Tu, Rolai, nepratysi. Ar turite mylimą vyrą? Taip įklausiu, žurnalistė Laura. Neturiu jokio mylimo vyrą, neturiu mylimos moters. Kodėl visą laiką kažkaip sudėlioja, suporuoja. Tiesiog būna žmonės, kurie įpratę būti vieni. Bet vat, ar... Bet vienišam, taigi liūdna. Bet klausimas, ar norėtum turėti, žinai, vat, namus su vaikais, ten, aš nežinau, gyventi, ar jau sėsliai ramiai, ne, ar žiūrėkit, tu dar vis toks tai, kur... Aš labai noriu pasakyti paprastą dalyką. Vat supranti, aš esu sutikęs gyvenime tiek įvairių žmonių, ir vat pas mus yra labai kažkoks, vat, vat ant mūsų krašto, kad vaikai, skirybos, vedybos, muštynės būtinai, kad yra tūkstančiai būdų, kaip galima visai kitaip gyventi. Supranti, kodėl man nemauna vieno kurpalio? Kodėl aš būtinai, jeigu aš jau neapsiženiau, tai reiškia būtinai turi būti mylimas vyras ar ten kažkas. Kodėl? What the fuck? Čia tiesiog tavo pasirinkimas. Bet tokia, supranti, kodėl, gerai, tai tada jūs klauskite, daliosi Belkautaitės, kodėl jie neturi vaikų ar ten kažko, nes čia vat, lietuviams tai jau įdylė, vaikai jau anūkai, nu nenoriu aš tų vaikų anūkų, nu nenoriu šuniuko, nu suprasti. Į tą pačią dalyką, o ką, aš turiu gyvenime va tiek pamalonų. Klausimas vat, buvo toksai iš Gsarapinas, sveikas mielas kuturje, norėjau paklausti, malonu. Ar esate numatęs, kas perims jūsų mados namų vairą, kai išeisite į pensiją? Aš noriu pasakyti vieną, aš esu egoistas ir aš niekam nepaliksiu nieko ir niekam neperdusiu. Va taip. Aš neišeisiu į pensiją, aš galvoju pasakyti. Ne, galiu ir neišeiti į pensiją, aišku, bet ateina laikas, kada tu nori sustoti su tais darbais ir taip toliau, bet aš, pavyzdžiui, nežinau, kaip bus, niekada nesakau ne, bet, pavyzdžiui, man tikrai nesinori jokių mokinių, todėl kad kiek aš turėjau mokinių, jie po 2 savaičių žino viską geriau negu aš ir pradeda savo madų namus. Taip, bet kad... gal kitos kartos, po daugybės metų, kai Juozas bus miręs, bet tavo vardas... Aš kai būsiu miręs, tai vietoj Cvirkos paminklos stovės mano paminklas, šitą žinau, ir bus mano biblioteka, ir bus mano gatvė, ir taip toliau, bet pas mus dėjo tik po mirties, taip, o kas po mirties manęs nejaudina, ore vurar. Falbins. Klausia Le Edita. Ar jūsų su mama stiliaus pojūtis sutampa? Ar dažnai pasiginčiate dėl aprangos? Ir ar ji visat klauso jūsų patarimo? Ne. Mama turi savo skonį. Mama man pasako, kaip tu čia dar ir apsirengiai. Mama turi... O kada neprikaštau? Kaip ji nepatinka, kai tu rengiesi? Nu va, ten, žinai, tu per daug kažkaip, tai ten čia žmonės padūrai buvo apsirengę, tu čia kažkaip tai per daug jaunatviškai ir per daug sportiškai ir burbuliuoja. Su amžiumi vis mažiau ir mažiau, nes kažkaip pati supranta, kad tas nėra čia kažkoks tai labai didelis svarbumas ir visa kita. Ir aš, pavyzdžiui, negaliu mamai nieko pareguliuoti. Jis žino pati viską geriau, ko jai reikia. Mama yra mama. Norai nesibaigia. Ir jinai, vienas dalykas, kad jinai, supranti, kartais aš ją pamatau, žinau, nu šakas, nu maladėts, nu kaip jinai taip gali. Jinai pati turi savo puikų, įgimtą skonį, jinai žino, kas jai tinka, ir tu jai neuždėsi nieko. Aš galiu jai pasakyti, kad čia yra geriausia, brangiausia. Chanel, nu, šūdas man, tai Chanel, jeigu man netinka. Jūs suprantate? Teisinai yra. Ir viskas, jinai supranti, sakau, mama, tau reikia aptemtų mažų juodų džinsų, žinai. Jau jinai jau jos turi, jinai užsidėjo, jai tinka, labai nieko. Supranti, jie kūdina, jie ir nežiūrint, kiek jai metų, supranti, žmogus nesensta. Jeigu jisai gyvena su pasauliu, jisai žino, ir pavyzdžiui, manau, va atrodo, žinai, nu, pagyvenus, moteris ir taip toliau, jau kita ten sėdėtų, gulėtų ir nieko nedarytų, žinai. Ne, mano mama, pavyzdžiui, jos visiškai kitas būdas, jinai, pavyzdžiui, gali išvirti puikiausią vakarienę ir moka labai skaniai gaminti, aišku, ir taip pat aš pastarėčiau. Bet, supranti, mamai svarbiau yra išeiti, pažiūrėti kaip žmonės, ten ar lyja Palango, ar nelyja, mes einam pasivaikščioti, einam pasėdėti, pažiūrėti kaip, nu, kažkai, nu, va, toks va būdas. Klausimas iš Vilmanto Adomavičiaus. Ar bijote tamsių paros metu prasileisti nuo Algio Ramanausko? Ar jaučiatės saugus vien dėl to, kad jis bobų nemuša? Ką manai apie Ramanauską? Aš trumpai tik tai čia tą klausimą. Na, kad aš nieko nemanau ir ne. Ramanauskas... Algis Ramanauskas intervė kažkada yra pasakęs, kad Juozas Statkevičius, jūs esat susipykę ir iš vis jis yra boba. Ką tu gali vat, apie atsakyti jam? Žinot ką? Ne tas boba, kuris vaikšto su sijonu, o tas, kuris plepa. Vat didesnės bobas negu Ramanauskas, aš nemačiau Eva. Jisai sukūrė kažkokias internetinės dainelės ir ten apie mane leidžia ir taip toliau, kad aš čia ir
kas, ne dėl to, kad jis sukūrė, man šit, kad jis sukūrė, nes ten aš nevadinu kūrybos, nes jisai nei aktorius, nei iš vis be specialybės kažkoks žmogus ir kažkodėl tai man labai keista, kad nacionalinė televizija ima tokį žmogų, kuris amžinai konfliktuose ir amžinai teismuose, supranti, visi tyčiojasi, juokiasi iš nu, tikrai, nu, nesakysiu garsiai, kaip jį laiko, nu gerai, aš boba, okei, aš darau sijonus, galbūt. Bet supranti, nu, žodžiu, gal susilaikysiu nuo pasisakymų, paskui vėl visokie teismai prasidės, bet iš tikrųjų tai, nu, elgiasi žiauriai nekorektiškai, pavyzdžiui, mano atžvilgiu, ir jisai žinodamas, kad žmonės reaguoja, pavyzdžiui, vat, pavyzdžiui, kaip padarė Maurė Vurarė ir visi sureagavo. Jisai žinodamas, kad reaguoja, bando užsidirbinėti kažkokiu tai ten pinigų ir taip toliau. Kodėl jis nerašo apie kažkokį, nedaro dainų apie kitus žmonės? Vat man labai keista. Tai yra toksai momentas, žinai, nu nekenčia jo dalyką, nu ką aš galiu padaryti. Jis galvoja, kad nu, ten, jūs esat vatnikas. Jisai tegul galvoja, kad tik nori. Nes aš už jį padariau 100 kartų daugiau štai šalį ir šitą šalį žymiai daugiau mylių negu jisai. Tai jau čia 100%. Nedidelis daiktas susidėti ausis ir ten durnavoti ir juokti, žinai, įsipaišyti nosį. Ir jau paseno jų labai laida, taip kad. Gal reikėtų keisti. Modestas Juknevičius klausė, ar tiesa, kad esate tas vatnikas, kiek gaunate už Kremliaus skleidžiamą propagandą, ar jūs tiesiog jiems patogus žmogus ir tai darote dėka? Kvailo žmogus, suprantate, dabar žiūrėkit, aš turiu 100 draugų, žiūrėkit, mūsų Severija Janušauskaitė, mūsų Juozas Budraitis, mes 100 žmonių, Holina, Marius Jocovskis, visi dirba Maskvoje. Nuostabi, turtinga šalis. Ir jie nori mūsų kultūros kažkokiu tai dalyku. Pavyzdžiui, Tuminas, vienintelis, kuris padarė rusišką klasiką, taip užsienietiškai ir kitaip. Ir rusai labai vertina, jam įdomu ir taip toliau. Ir kuo čia yra dėta tas vatnikas ir kažkokio tai, to labiau, kad sugalvota iš piršto vat, kažkokiom tai politiniam partijom nepatinku, tai jie mane čia bando prigesinti. Gesinkit jūs mane kiek norit. Aš turiu Didžiojo teatro šokėjai, Nikolajus Itskaridzė mano draugas ir Vasilijos mano draugas, visi mano draugai, tai ką aš dabar, jeigu aš turiu kultūros rytį daug draugų ir dirbu ir visur kitur, tai reiškia, aš dabar ką, Putino draugas? Čia tokia yra nesąmonė, jūs susidėkit į vieną vietą savo tos visus vatnikus ir taip toliau. Ir iš vis, vat, kažkokių heiterių, vat čia šitie visi komentarai rašytojai, vat čia ir kelia didžiausia pagieža Lietuvoje, jeigu aš juos visus uždrausčiau. O gauni daug žinučių tokių heito? Blokuoji Facebook, Instagram? Aš niekados nežiūriu. Nežiūriu, ne? Ne, aš gyvenu savo gyvenimą, jūs matot. Gerai, jeigu aš pradėčiau. O revoir ir viskas. Čia labai geras atsakymas, supranti. Ne, kaip sako, ne ant trijų raidžių, bet labai elegantiškai, tiesa. Ir sugalvoktų man kažkokia tai agentas, aš pasidariau, jūs. Taigi buvo sugalvota viskas. Ir pavyzdžiui, 100 diplomatų gavo iš Sputniko šitą interviu. 100. Kodėl apie juos nerašo? Aš visą laiką būnu atpirkimo ožys, nes apie Sakevičių visą laiką viskas skambės ir visur matysis ir taip toliau. Gerai, aš čia taip paršiai atsakinėjau. Jau atrodo, kad čia man labai svarbu. Kur skambinu man? Vatnikas, nu gerai, okei, jūs sakykit, vatnikas, ar nuo to mano akių spalva keičiasi? Ne. Kai buvo Statkevičius, tai bus mano šou lapkričio 20 ir visų laukiu. Ir tie, kurie didžiausi vatnikai, pirmieji perka bilietus. Va. Klausimas apie Orevurar, ar ne? Naglimantas, man atrodo, iš to pradėjo juoktis. Žinai tokį influencerį? Nežinai. Nes kažkas sakė, tu esi užblokavęs Naglimantą. Tuo sekundę. Ar nebūt, man visų šlamštą užblokuoja. Naglį nežinai? Ne. Kokio Naglio? Berinco, pažiūrėjau. Taip. Vika Popliauskaitė klausė, ar nepaduosite į teismą Naglimantą, o už Orevurar kopijavimą? Per daug garbės dabar sakyti viską, žinai, čia matai, kaip dėmesį ant savęs traukia. Dabar ar jūs paduosite į teismą? Nepaduosiu, turiu ką veikti. O ką tu apskritai galvoji apie influencerius? Tu pats esi neprastas influenceris Instagrame ir Facebook'e, kai atėjo tavo šou, tu žinai, kaip daryti, reikia reklamuoti. Ką tu galvoji apie kitus? Ar jie gerai daro blogai, ar yra kažkas tai, kas prilygsta pasauliniam lygiui čia Lietuvoje? Aš pažįstu du ir aš pas juos sėdžiu, o pas kiti man neegzistuoja. Ba, viskas.
Ką manai? Nesupranti, kad tai va būt ir tikrai daryti, reikia daug vis dėlto padirbėti ir jūs žinot, ką tai reiškia. Kad tu ateitum, nelabai, nelabai linksma ten daryti visas tas diskotekas, dirbti, užsakyti, užsakinėti, daryti. Va, čia labai linksma? Nu, ypatinga, kai jau dar iš savo pinigų susimokė už tai, kad visi pasilinksmino. Ar tu supranti? Tu supranti, va tu pats bilietus parduodi, pats padarai kolekciją ir galvoji, dieve mano, jeigu nupirksiu bilietus, gal tada galėsiu apšviesti taip, kaip reikia, kaip Paryžiuje ir taip toliau. Visi galvoja, kad aš čia, žinai, lopstu iš tų kolekcijų. O čia, žinai, o dar paskui, o kur išgert? Taip. Tai lapkričio 20-ą, kurioje dabar lokacijoje? Kur bus? Litexpo, naujosiose salėse. Labai, tai labai, labai. Telpa. Taip, ten labai įdomiai gavosi. Bilieto kainos? Nedidelis, kaip visada ten. Yra, aišku, pirmą eilė, supranti, visą laiką yra didesnės, nes žmonės nori to prestižo ir sėdėti pirmoje eilėje ir matyti viską. Aš nesu buvęs tavo šou pirmoje eilėje. Ar tu galėtum pasodinti mane pirmoje eilėje? Pasodinsiu, aišku, jeigu neužduosit man daugiau durnų klausimų. O kaip tu prisišaukė, iš tikrųjų, pas tave visą laiką visi būna top manikenai, manikenės iš viso pasaulio suvažiuoja. Žiūrėkit, todėl, kad tu paskambini ir sakai, labas, atvarysi? Aišku, atvarysiu. Taip. O jos, ane? Tikrai taip. Pagaliau yra pasauliniai standartai. Tu nori taip, kad būtų taip, kaip pasauliniam. Tu žiūri pasaulinį, kažkur ten visokio šūdo yra pilna ir dar kiek. Bet, tarkim, gerieji, tu orientuojasi geruosius. Kaip daugelis orientuojasi į mane. Va, Juozas gerai pakėlė, va, Juozas padarė, va, pas jį visos top modelikos. Todėl, kad tu nesumali šūdo ir visos tos pačios gražios panos, pas mus atrodo dar gražios. Dar supranti, tos pačios panos kažkur kitur atrodo kažkokia, nu, robotai kažkokie. O pas mūsų panas atsiskleidžia, pasidar, nu, aš taip moku, mano toks talentas, aš taip galiu padaryti. O tu moki joms už tai, tarkim, tos top jau, kas važiuoja? Aišku, kad tai. Nu, kaip tu moki? Pavyzdžiui, įsivaizduokit, kažkadaise Editai sako, aš Editai labai noriu tave pakviesti ir taip toliau, aš galiu tau ten lėktuvus su knelėm atmokėti ir ten, žinai, viešbutį ir taip toliau, sako, aš jau senai užsidirbau. Jeigu ne tu, aš manikenė niekados nebūčiau buvusi. Na, taip, ne. Ir viskas, ir ta draugystė yra daugiau už pinigus. Vatnikas čia, Ramanauskas, čia yra tik tai gyvenimo tokia šiukšlelė. Bet buvo ir konfliktas su kažkokia dizainerė. Oi, su Žilėnienė? Uh-huh. Taip, todėl, kad jinai supranti, irgi ne pati sugalvojo, parašė. Bet aš jį atsakiau tą, ką aš galvoju. Bet atsakiai taip riebiai. Kokia esmė konfliktų buvo trumpai? Esmė, kad aš supranti senamadiškas, kad aš čia darau tokias senas suknelės, kad čia laikinė moteris maišuose. Nu, tai tegul jinai rengia tas moteris maišuose. Kodėl mano visos moteris, kurios važiuoja į Holivudą, į visur, va, Severija Janušauskaitė, ką tik atsidarė Berlyne Metropolis. Man reikia kažko. Jinai nesirengia Žilėnės maišų. Jeigu jinai taip propaguoja savo Norvegiją ten ir tuos vat, visas tokias, kurios moteris vyrai gražesni negu moteris, ten kalpo kalnus ropinėja ir labai atsipalaidavusios ir valgo bet ką ir atrodo bet kaip. Jos maišai tinka, jinai negali net šalia manęs stovėti. Jinai nebuvo niekados Paryžiui, jinai niekados nepadarė kvepalų. Kas yra jinai ir aš? Kur jinai ir kur aš? Atsiprašau, alio. Konfliktas. Jinai man pasakys, kas aš esu. Atsiprašau, aš save apsiginsiu, aš ne iš kaimo. Bet tu žinote parašiai kažkaip, ar vyko? Jinai mane rašė ir rašė. Aš sakau, kaip tau negėda, ko tu nori iš manęs? Tu man gali paaiškinti, kad mes ne, iš vis ne. Nu ir maždaug tada, jo, kažkaip tai. Ir aš parašiau, ir jinai tą žinu, bet aš jį asmeniškai rašiau. Aš galėjau, jinai man parašė viešai apšikimą, o aš jį asmeniškai, gerbiamoji Julytė, ko tu ir paskui nori iš manęs? Ir tada jinai ten darė, o aš jokiuosi ten, žinai. Nu ir dabar va ten tegul ir bankrutavo, ir sėkmingai bankrutavo, nu ir ką. O ir juoktis, juokiasi podas, kad katilas juodas, tegul pasijuokia iš tad kevičių. Gal užkliuvo tavo parašymo forma daugeliu? Ne, užkliuvo, žinai kas, kad 30 metų, kad knygos, kad kvepalai, kad sėkmingas, šitas vieną kartą ateina ir ta kaip rūkštis sugriaužia. Pavydas yra toksai. Austėja Sokolovaitė klausia, kas tau yra pats brangiausias tavo kurtas rūbas, nebūtinai piniginė išraiška? O dieve, brangiausias. O gal ir piniginė, atsimeni kažkoks tai buvo, kad tu jau ten, jau galvoji, reikia šito apsaugą samdyti šitam dalykui? Apsauga. Jisai dabar galvos, kad čia koks tai kumulinė rūmas. Ne, mes išsiaiškinom, kad tu... Čia Coca-Cola. Čia Coca-Cola. Pesi. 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 Negaliu įskirti. Nu, negaliu įskirti. Visi brangus tu. Ateitų du gražus vyrai. Juozai, ateitų du gražus vyrai apsirengti pas tave. Nuo kostiumo reikia.
galiukų pirštų iki plaukų. Varom į šimtus krepšininkų, šimtus... Ne, mums nereikia pigių kostumų, kur jie nešioja, mes norim. Mes norim. Man patikė šitą raganciją labai. Iki kokios sumos gautumėmės. Kokios medžiagai įsirinksit, jūs galite... Pačia geriausia. Top. Pačia geriausia. Taip. Nu, nežinau, tikrai pigiau negu čia, kur visur aplinkui siūva. Tai galiu tik šitą pasakyti. Nesuprantat, kaip yra... Jei 2000 tilpčiau. Laisvai. Vienas kosimas. Taip, ir žiūrint su liemene, su viskuo ir taip toliau. Dabar esame, tu negali, nu suprantat kaip, jeigu aš tos kostiumus pardavinėčiau kur nors, pavyzdžiui, Paryžiui, kai aš būsiu Paryžiui, tada aš pardavinėsiu kitaip. Dabar aš turiu padaryti taip gerai, kad, pavyzdžiui, tie, kurie perka už 10 tūkstančių, pamatys, aš tokio noriu. Ir tik tai tie kainuoja. Tik 2 tūkstančiai. Kapeikos. Duokit man 5. Bet supranti, bet tada labai faina, kad va taip, kada tu pamatai, kartais būna, turiu labai gerą pavyzdį. Atvažiavo berniukas, kuris jaunikis, kuris siuvosi Anglijoje vieną ir kitą kostiumą, ir jam taip siuvo, nusiuvo, nu jau ten jau tokia mandra firma, jau tokios tradicijos, jau toks ten kirpimas. Jau. Ir tu supranti, stovi žmogus, ir tu žiūri ir galvoji, dieve mano, nu kokia kaliausia, jisai galėtų pusę Lietuvos rūgų apginti, supranti, stovėdamas su to. Gėda žiūrėt, bernas tiesiog idealus, tiesiog, nu, ir kluotojas, petį didžiausiai, klubai siauri, puiki figūra, veidas tiesiog už milijoną, nu žodžiu. O kostiumas italai, mažučiai, tokie metras po 30, žinai, šokinėjo aplinkį, ten siuvo, saga viena ir ta pati per krūtinę, žinai, čia kažkai, nu, pečiukai užtraukti, o pečiai didžiausiai. Negana to, mes turėjom juos pataisyti. Ir paskui, kai mes pasiuvom tos kostiumus, tai visi tie anglai, jo ten visi draugai ir ten iš labai didžiulė tarptautinė tokia, žinai, ir iš New York, ir iš Seulo, iš visur ten suvažiavo, žinai, ir visi buvo apakę. Ir jie nustebo, kad ir pigu, ir kaip ir reikia. Tai už kiek pasivai tą kostiumą? Ką jūs jau minėjote? 2000 eurų. Labai pigu, tikrai. Aš dar... Nes aš žinau, kad kiti taip lupa, o daro šlamštą. Tai kodėl man nedaryt... Mano daiktai visą laiką atitinka kainą ir žinai, ir proporciją. Liveta Armonaitė klausia, ar yra dalykas, kurį jau ilgą laiką svajoji padaryti, bet vis dar nesiryžai? Visą laiką, žinot, ką svajoji dar padaryti? Aš labai noriu padaryti... Aišku, reikia patalpų, reikia. Aš labai norėčiau fotografuoti. Būti fotografas nori? O ką tu norėtum fotografuoti? Todėl, kad supranti, kaip visi sako, kad aš turiu akį. Supranti, šiais laikais fotoaparatas nieko nereiškia. Tu turi turėti akio, paskui fotoaparatą. Taip. Nes, nu nežinau, aš galiu kiekvieną žmogų pasukti tokiu kampu, kad jis bus, pavyzdžiui, aš irgi ne kažkoks gražuolis, aš tikrai žinau, kad aš nei gražus, nei galima kažkoks. Galima nufotkinti kaip nors gražiai. Bet aš supranti šitą, aišku, galima. Visą laiką šviesą reikėtų pasukti, taip toliau. Mes galime pasukti. O tai va, bet tu supranti, reikia visą laiką iš aukščiau, kad jūs atrodytumėt supranti. Nu, aišku, aš galiu parodyti, kaip aš fotkinos, nes visi galvoja, kad aš visą laiką būnu įsidažęs ir išsi... Dama, ir save nufotkinu. Sakai, galim sukti? Aš pasukti. Nu, čia tai aišku dabar, nu... Nu, va, pažiūrėkite. Aure burar. Nu gerai, o dabar palaukite. Save. Mūsų šviesa. Palaukite, apsukite. O, išdengs. Opa. Nu ir susivėlės kažkoks senas baisus dėdas. O, atsiprašau. Nieko, nieko. Mhm. Nieko, nieko, tikrai. Rakursą žinau. Aš užmeiniau, atsiprašau. Ne, Jėzau, tu ką iškartai. Nu, jau balansą. Nu, sen. Nu, ar čia viskas gerai jums vyksta, jūs man pasakykite. Puikiai vyksta viskas. Dabar mane sudraskysite, visi Ramanauskai klausyk ir visokai ten vatnikai išprotėjo. Ne taip šviesą pastačiau, tiesa? Gerai, gerai viskas. Justas, Quatro, ar jums patinka, kaip rengiasi lietuviai? Labai įvairiai, žinokit, yra atsakymas toksai. Žiūrėkit, mano nuomonė, aš taip galvoju, žiūrėkit, labai daug žmonės važinėja. Vieni važiuoja į ten Ispanijos šalis, į Barcelonas visokias, kiti į Norvegijas visi tralėlę, kiti į Angliją. Ir visi prisirenka kažko tai. Nu ar ne taip, žiūrėk, pavyzdžiui, tu pabūni ilgai Ispanijos, galvoju, kaip faina, dabar Ispanai taip nešioja. Tokias kelnes, va taip aš mačiau taip, be kojinių su tuo, ar taip panai. Nu supranti, kažkokia visi, tu prisijami. Nes tos šalis kažkaip turi tą savo tokį stilių ir, pavyzdžiui, tu nuvažiuoji į Norvegiją, visi su tais grubiais batais, kažkokiam ten striukiam, kažkokiam, visi turi kažkokį tai tiesą. Ir tu, kai ten pabūni, tu
tu nori, nenori, parsiveži tą arba pabūni Paryžių ir visi šalikėlis mazgų, žiūrištas kilpa, jau tokie visi madingi, jau Paryžių buvau. Arba kaip man va, visi Instagram yra, o jūs neteisingai parašėte to revurar ir prašyta, aš gyvenu Paryžių, žinai, nu. O koks tu apie Paryžių pasakai? Ne, nu man jokinga, dar ne, Paryžių gyventi dar nereiškia, kad tu Paryžiai papuoli visur. Dar mes esam tokioj stadijoje, kad žmonės dar iš visur kažką vežasi ir rengiasi. Aišku, tas kad nėra identiteto? Bet aš negaliu pasakyti. Bet jūs man pasakykit. O tu, pavyzdžiui, nuvažiuoji į Londoną. Nu, tai ten tas akcentriškų, bet viskas taip susimakliavoja. Jūs suprantat kaip. Bet tu visą laiką pamatai, kuris stilingas žmogus, kuris ne. Vat šitą mes galime matyti, tiesa. O pas mus irgi, žinai, žiūrint kur. Pavyzdžiui, jeigu mes žiūrėsim tą show biznį, tai žmonės, nu, kažkaip stengiasi, žiūri, nori būti net zirėvnios ir taip toliau. Žiūri kaip jauniai, žiūri kaip taip, žiūri į pasaulį ir taip toliau. Tas vat, labai svarbu tas apsikeitimas, bet bendras, jūs nuvažiuokit, pavyzdžiui, kokią Šeškinę ir vat, kaip stovit su mašina per perėją, kaip eina žmonės, vat, jūs nufilmuokit šitą momentą, vieną, antrą, trečią. Ar pastoties rajonas. Žiūrėk, ar bet kur nesvarbu, koks tai rajonas, visiškai nesvarbu. Ir nuvažiuokit, kai būsit Paryžiui ar kur nors dar. Ir vat, žmonės, kaip eina per perėją, vat čia vat, būna tas, tikrai tas, žinai, ir mokytoja, ir su šuniukų mergaitė, ir sportuojantį pana. Ir jūs pat paskui vieną ir kitą sudėkit va taip. Jūs pamatysit kaip dangus ir žemė. Kaip skiriasi. Aš visą laiką lyginu. Aš taip. Ne mokslininkas, aš ne koks, aš ne teisėjas, aš ne jokių būdų. Bet tiesiog tu žiūri... Neleidžia man įsidėti. Aš to neleidžiu, gerai ar ne varau. Gerai varau. Taip. Ar aš klystu, bet tu buvai sukritikavęs pirmosios ponios įvaizdį kažkur, ar ne? Šiame... Bet čia yra dabar, žiūrėkit, paaiškinus labai gražiai. Gerai, klausom. Nei vieno žodžio nepasakiau apie pirmosios ponios įvaizdį. Amen. Pasakiau gerbiu ponios pasirinkimą. Kitas klausimas. Kas jie taip aprengė? O kas aprengė? Bet suprantat, va tiem ir duokit klausimus, kurie aprengė. Aš nei vieno... Bet kodėl ant manęs sukrauna visą šitą šūdą, kad aš maždaug kritikuoju. Tipo, nes aš galiu savo tipo leisti ir taip privinioja mane arčiau, kad aš kritikuoju. Aš nei vieno žodžio nesakiau. Aš netoks durnelis, kad aš kritikuočiau. Aš galiu pakeisti ir padaryti daug geriau. Norėtum rengti pirmąją ponią? Bet aš negaliu ateiti ir siūlytis, ar jūs ten norit ir taip to. Aš rengiau pirmąsias ponias. Ir ne viena, ir pasaulinės žvaigždės, ir taip toliau. Na, jeigu žmogus stovi kažkur, tai ten kituose sluoksniuose ir jisai galvoja, kad jisai žino. Nu, tai tegul žino, nu ir ką. Aš sakau, gerbiu ponios pasirinkimą. Tik man labai keista, kad žmonės debituoja ant tokių žmonių, darydami kažkokius... Nes gal nesigilinti. Ne, iš viso ne. Aišku. Mes norim užduoti, kad tu įvykdytum. Iššūkiai patinka. Drasus vyras, todėl paskambinsime Daliai Ibelhauptaitei. Gerai, galim. Bet palauk. Absurdiškas stilius. Sakyk, aš noriu aprengti tave šuniuku. Gerai. Davai. Kaip jis reaguotų, kaip tu galvoji? Ar reikia kažką pasakyti? Mielai, man. Pala, bet reikia sugalvoti dabar, ar tie, kuris... Žino, kad šuniukas bus labai elegantiškas. Ar tu galėtum daryti mano show openingą, bet aš aprengsiu tave išskirtinį. Tu būsi šuniukas vedlys. Nu, dalegiai žino, kad... Nu, davai. Ir pažiūrėsim, kaip jinai nusireaguos. Tai. Labas, Dalyte. Labas, brangus. Kaip tu laikaisi? Kaip tu, ne, supratau. Klausyk, yra toksai dalykas. Ar tu atidarytų mano šou, pavyzdžiui? Tada. Nu, ta prasme, atvažiuotum ir būtum pirma manekenė. Bet tu žinok, aš tai atidaryčiau, bet aš būtų Los Andželė. Va, vaikelė. Ką? O klausyk, ar... Atidaryčiau, ką nori, bet aš būtų Los Andželė. Klausyk, nu va, matai, bet jeigu žmogus negali, tai ką mes galim šnekėti? O gal mes, nu kaip tu nufilmuosi, Madruš? Dalia, klausyk, nu tu žinok, aš turiu prisipažinti, tu vis dėlto esi du tikra draugė. Todėl, kad mes dabar esam televizijos laidoje. Su radistais, ar tu girdi, su Jonu ir Rolandu. Taip. Ir supranti, jis sako, patikrins, ar tu tikrai mano draugė, su supranti.
Čia, žinok, buvo visokių klausimų, kad aš tave baisiai rengiu, tai aš čia baisiausia tave puoliau visai ginti, žinok, nu kokių yra piktų žmonių, bet nesvarbu. Čia tu pati kada nors pasakysi. Kad aš ačiū, Dalia, labai, kad pakelė atrogelį ir perskambinote. Girdi? Tai va, bet man tavo, tas, nu aišku, kad patidarysiu tavo šau, nesvarbu, ką nori atidarysiu. Tai. Aš vis bernai sako, dar aprengsim šuniuko kostiumu ir pradėsim Dalią supranti šau. Būtumėt ir tu, Dalia, ir vis tiek sutiko. Dalia, myliu. Ačiū, iki. Myliu, myliu. Ore, vore, atsiprašau. Ate, ate, ate. Ar norėtum dar pridurti mūsų žiūrovams? Ką aš galiu pridurti? Yra žmonės, kuriuos aš pažįstu, aš turiu didžiulį ratą nuostabių žmonių, esu daug labai prisidėjęs ir padėjęs ir pagelbėjęs, dėl to visos tos manikenės, kodėl suvažiuoja, todėl kad visi myli. Taip. Ačiū, smagu. Ačiū labai. Smagu. Va, ačiū. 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 Pasakau, kad tai prancūziškai. Va, gerai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vienatūrio? Autogidas.lt. Protingas pasirinkimas.